Galėsi klipą sudėti dėl manęs, kas, kaip reikia šašlykus kepti iš tikrųjų. Kokia nuotaika? O draugas prisidėjo iš Meksikos. Jis nekalba lietuviškai, jis sako tik tai John Franco Ferrae. Chujova. O, vyš, chujova, nujaučiu, nuo suvova. Одно слово выучил. Хуй. А то ли у всех сколько? Если двое, я как бы на друга ассистентас. Другас. It's good, my friend. What you say? Ого. Вен всегда, да? Не рейки. Эй, ты пас. Вилер is good, вот. Good. Very good. Very good. Very good, кепс. Натурлих. Натурлих. Лячи из протея ляудис. Čia galime be čiaškių pavaryti per dulkes. Be čiaškių galime pavaryti. Šiandien vasarinis įdėkis, matote, vasarinis įdėkis, saulė buvo labai katri, mes esame Meksikoje, kojos įdėgusios. O čia kur balta, ne įdėkė. Į čiaškį susimaunam ir varom toliau. Vaikas, aš taip pat su savo čiaškį prasijuokinu. Nu, draugas mano mėlas, iš Meksikos draugas. Pavarom su češkiam, pavarom su češkiam. Su češkiam, pavarom. Patrips jie geriau. Dėt, kas tu ką turiu? Dulkų reikia. Kestutis. Alaus nepirka vėl šeikės. Lietu, kiek jūs geriate alaus, atsiprašau, Kestai, Arkadijau. A jūs ponas negerite?